Good morning, lovely people. Today we got the best stonemason in the area. No. Helping us with our dream kitchen. Hello everyone, we are Andres and Giedre. We spend years and years dreaming and planning on how we can quit and leave boring and meaningless city life behind and live more sustainable, healthier, slower paced life in the countryside. And in 2022 our dreams came true. We sold our home in the UK and set off to sunny central Portugal. It wasn't plain sailing from the beginning. Buying our off-grid homestead cost us a lot of patience and time. Follow our journey from the very beginning and we really hope it will inspire someone else to make that choice, as life is just too short for 9 to 5 work to pay bills routine. And yes, we do regret one thing about our journey. It's a fact we haven't started it earlier. Nes 1,10 m būtų toks. Va, čia ant to. Ai, čia va tas. Nieko, aš čia girdėjau.
ridenam lengvai ir jis kaip tik per savo tą visą ilgį jis ten nuridės. Dar kartelį. Upa. Dar. Gerai. Va, gerai. Gerai, kol kas tik. Žiūrėk. Ne, maždaug dar reikia. Cemą. Ten, padarom. Jo, pabandyk dar. Ten geriau. Akmenų nekiek. Taip ir. Štai mes spręsim, žinai, kad taisyklės yra tam, kad sulaužyti. Gal pavyzdžiui patiks mums ir šitą, sakyčiau, statyti reikia. Kad jis užlenktas yra blogiau negu tiesus. tą kampą gal biškį. O, tuoj. Prikelk ir dar biškį ištiesink, o taip. Nereikia. Biškį apvalyti. Va tokius, va, matai? Va, kad jis įspraustų toks, va. Tada lygiai tokį pat kampuką, tik tai su didelė plokštumesnė, žinai. Ai, šis vyras irgi 60. Palauk, pažiūrim. Pagal ilgį, pažiūrim. 60. Darydam atvirkščiai. Verčiam atvirkščiai. Tas būtų va šitą. Ne, man tikrai. Aš jį ten atsipuočiu. Aš vešiu, aš tada čia kur. Gerai, jo.
Čia, kadangi tas negali to tvirtinti, nes biškį dar nestovi savo vietą. Reikės tenais išvesto, kur Jolitas stovi tam kampe vabzdžius. Kriauklės. Tiesiai į gardinį, jokį sektorių. Padarysim filtrą. Tada jau, žinai, nenaudosi tam pigiausių cheminių indų ploviklių. Galėtų biškį man plakyti, kad aš kaip kalisiu, kad jis liktų savo vietą. Žinai, kad jis netyčia neatšoktų. O. Liks savas. Gerai. Ne, čia biškį per daug. Nu, aš čia dabar biškį dar. Gerai, čia atgal tai. Nepažinojau. Va kaip gerai, tik tai visus kitus stebėk, dabar man tą patį reikėtų. Va tai šitą biškį barkstam. Šitą pusę, va čia. Kur tu čia įėjai? Pusę semai. Va šitą vietą. Aha, dar biškį. O, gerai. Dar biškį. Jeigu jau tas centimetras, tai... O. Tobulai. Kai tik susivibruoja viskas ir susipušeruoja. Morning, lovely people. Friday today. We done some work on our kitchen yesterday, and today is time to work somewhere else. I'm going to cut some grass, and G is going to do some olive tree branches burning for our other neighbor. So yeah. Good morning. So this is my job for today. Well, one of the jobs, to burn these little piles of olive cuttings.
Morning, guys. So we got a Saturday morning, a lovely Saturday morning, and I think we're gonna take easy today. I'll go and edit this video, and G, We'll go in the greenhouse yeah. to my plants. So as you see, guys, we're very happy with our progress we made with our friends. Still a little bit is better than nothing. As you can see, we put the second row of big rocks, and I think from now on we're just gonna carry on wherever we have help, because for both of us, for two of us, it's just proved to be a little bit unreal task. Yeah, thank you very much for your questions, for your concerns. Thank you for asking when we're gonna continue with the build. So that's what we did this week, and we wish you a nice weekend. Yes, we do. And next week we'll do a bit of a gardening, I think. It's getting drier. Wine needs to be done as well. Oh, wine, yeah. Loads to do. Again. See you later. See you. Bye.